Sveiki, visi, labą dieną. Tau tas inkaras trukdo važiuot. Ne, čia reikia įčiak, niu. Pakelk inkarą. Dabar pafeikinam, kad nukrisi. Ja, nukrisi. Aš prieisiu, tipo, pagalbos ranką šties. O ne! Lentai. Ką? Tik Instagramą stovi. Tai padės žmogui reikia, ar esu nuot. Na gerai, tai. Ne, tai dabar tu nebereikia. Sveikėtų. Tu damą negali. Nevalgykis dėl to, negi nesu nuokas. Čia, dėvi. Aš. Muka. Man sako. Aš. Nu, tos motinas dėvas. Kyvo. Gerai, dėvi, sumaišiau džiūtų. Va, jėma, va čia dėvi. Dėvo. Supratau, jo, čia aš. Šitą iškirpau. Ten aš po visais tai. Va, jėma, va čia dėvi. Dėvo. Tik nesimatom. Dėvi. Kas dėvi, nu? Tai testa? Kas dėl to? Lūkit man šlaputį. Da, ant rankų pažiūrėjau. O jeigu? Nu tai va, tai taip. Vasilės! Čia vlogas, pamoj. Ir nes išdavinėja dėmantę, klikbėtas. Duosiu dar gabaliuką, jeigu pirk man Neptūno gazetą. Ką? Aš gal už tave geriau. Aš gal už tave geriau pavariau. Ai. Tu mineralinė reikia, ne? Sorry. O aš šią internetą galiu pasiimti, jo? Jo, jo. Tiesiai kamerą gerai. 13.35, nu. To. Ai. Čia trakštai. Tai va, atnešiu. Ne, fantos. Tai va, žiūrėkit, ką radom. Čia tai traktoris. Bandysim išbandyt, kaip važiuoja traktoris. Čia užrakintas turbūt. Bet nežinau, kaip čia daryti. Ne, čia reik šitą paspaus. No way! Nežinau, kaip bus dėl. Jis mano ūgė. Aš jau išvažiuoju. Aš į Vilnių važiuoju. Amanda traktoristė, žinokit. Tu važiuok, o aš jums pavarės. Nu, tipo, per šį čia. Gerai. Dabar nulis. Atbulino nėra blemba. Tai nulis. Nulis, nulis. Ai, gerai. Tikrai laisvas, jungt tada... O? Anta, dabar mes... O, ta... Prečia mes... Pirma. O, laisvas. Gerai. Mažinam. Trečia. Gerai. Ne, laisvas, iškart mes. Ai, laisvas. Pasirodė, kad pirmą jungiu. Antra. Tu išlip gali per galą. Jung pirmą! Pirmą. Mariam. Antra. Pala, laisvas. Antra. Trečia. Šiaip kai taip bėgi, žinau, čia jau patogiau. Jeigu taip, tu pamėti čia iškart. Jau. O, eik tu čia. O, prezidentė. Adalė, grybą! Ai, važiuoju, pirmas. Aš tave myliu. Dalė, kebabų, nu jie. Ai, tiesiog. Darbinau šituo filmuotoju, kuris filmuoja žmonės, kurie čia na, taip padaro. Tai dabar čia tiesiog taip stoviu ir ieškau, kas čia dabar norės pasisiot ir ką nufilmuosiu. Tai triukas, pradanginsiu erdį.
Vienas, du, trys, Lžūnai, molodėts. Padarykit kažką šito remiksą. Please. Atėjom į filmą, pamatė, kad atsinešu kamerą. Sako, jeigu pamatysiu, kad filmuoju, tai išvarysiu iš salės. Tai nefilmuoju. Kad filmuoji. Šūdas kažkokį nemašė. Oi, kad čia išklausė tos kelius pastoviai. Čia kaip žiūrės. Sergei, ateina! Nu, fotkins. Čia video! Man kečupą. Atsivežiau savo laptopą. Lūžo jau kažkas. Kitas video rytoj, arba ne rytoj. Iki.